Ai, su rūkom tada, tai. Palik man galaką. Gerai. Nereikia, tiesiog, nu, tai nesveik. Tai aš tau pasakysiu apie cigaretės vieną dalyką, kaip yra apie gėrimą. Tiesiog, tai niekur tavęs nenuves pinigų švaistimas ir tiesiog savęs gadinimas. O tai kodėl tu nerūkai, kaip tu tapsi tikru vyru? Tikru vyru nereikia tapti tik rūkant, tai nerodo tavo stiprybės. Jeigu nori būti vyras, tai turi įsiskirti iš kitų vyrų kitaip tikrai.